Laidą pristato Vilkanasrų dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems. Sveiki kovinių menų gerbėjai, čia kovinio sporto laida Bušido ringas. Šiandien kartu su Lietuvos Bušido federacijos prezidentu Donatu Simanaičiu mes toliau apžvelgsime artėjantį KOK Classic 5 turnyrą. Sveiki, Donatai. Labas, sveiki. Na, viena iš turnyro kovų, tokia netipiška kova, tai yra mums gerai pažįstamas kovotojas Dovydas Rimkus Rimkenzo ir fitneso atstovas Remigijus Viršila. Būtent čia kovotojai kovos pagal bokso taisyklės ir tokios taisyklės buvo padarytos specialiai kovai, kuri vadinasi Impact Fight. Kas tai yra? Tai naujas prekinis ženklas? Tai būtent kaip štai užgimė ta idėja iš tos kovos, kai mes ją patvirtinome, mes sukūrėme naują brandą Impact Fight. Tokia platforma, kurioje galės kovoti visi norintys iš kitų kovos menų atstovai, iš kito sporto atstovai, ar, sakykime, iš youtuberiai, ar da kažkas, ar da kažkas. Ar dainininkai, kas tik norės mesti kažkam iššūkį, tai yra padarytos labai geros taisyklės, tai yra bokso taisyklės, tai yra 3 raundai po 2 minutės tik tai, tai kiekvienas gali stovėti biškį prie gero pasirinkimo, geresnio biškį pasiruošimo. Tai faktiškai tokia platforma ir mes savo KOK turnyruose, personaliuose, pabandysime įnešti kažką vis naujo ir idėją padaryti vieną kovą Impact Fight. Tai būtent ir tai, kas ir bus šį kartą. Tai žiūrovai gali tikėtis, kad didžiuosiuose KOK turnyruose viena kova gali vykti Impact Fight, kuriuose kovos nebūtinai profesionalūs kovotojai, o tie, kurie nori, pavyzdžiui, išsiaiškinti kažkokį kilusį konfliktą, jeigu tai kilo socialiniai erdvėjai, va, tiesiog pasiruošia, keliauja į ringą ir yra labai geros taisyklės, kur ko gero galima tikrai, kaip sakot, atstovėti po gero pasiruošimo ir negauti didelių traumų. Tai be abejo, tai yra tik kažkoks sportinis pasiruošimas, tai stebima ir ruošiasi tie, sakykime, vieni ar kiti žmonės ruošiasi stebimi profesionalų trenerių ir jeigu kas nors ne taip, tai be abejo treneriai tą sako, tai faktiškai taip, tai yra platforma išreikšti save arba norint ją mesti iššūkį, sakykime, vienam ar kitam nepatinkamam arba patinkamam atstovui pabandyti susikauti su jų ringe. Na, bet kuriuo atveju, jeigu norite išmėginti savo vyriškumą, jeigu galvojate, kad galite atstovėti kovoje prieš profesionalų kovotoją ar iškviesti kažką tai dvikovą, tai jeigu norite išbandyti savo jėgas ir rodyti savo vyriškumą ar kažkam tai mesti iššūkį, tai po trumpo pasiruošimo jūs galite sudalyvauti Impact Fight kovose kiekviename KOK turnyre. Na, o mes keliaujame toliau ir su Donatu papasakosime, kokiegi kovotojai pasirodys artėjančiame KOK Classic 5 turnyre. Danas kovotojas, iš kurio trykšta energija, trykšta noras nugalėti kažkam kažką įrodyti, pirmiausia savo ir kitiem, kad jis yra vienas iš geriausių talentingų kovotojų, būtent sporto klubo Titanas. Manau, šis kovotojas turi labai didelį ateitį ir pamatysime jo įspūdingas kovas. Sporto klubo Titano kovotojas Danas Antanavičius, turintis pravardę chuliganas. Tai sportininkas kartu su treneriu matyt pasiėmė tokią taktiką, kad puikiai atspindėti šią pravardę. Dažnai fotosesijose jisai dėvė tokį stilingą kepuriuką, pasiėmęs beisbolo lazdą, kad pateisintų savo pravardę chuliganas. Na, o ringe šis kovotojas tikrai demonstruoja labai gerą ir veržlią dvikovą.
Samuelis, tai kovotojas, kuris per paskutinius du turnyrus KOK Classic parodė įspūdingas kovas. Būtent Samuelis pirmą kovą kovojo KOK Classic'e prieš Vokietijos kovotoja labai tvirta, buvo labai įspūdinga kova. Kita kova kovojo prieš Lenkijos tituluotą atstovą ir Samuelis šiai dienai galiu pasakyti tvirtai, kad jisai užima vyresnių gretas ir šis kovotojas parodys įspūdingą kovą. Samuelis jį atstovauja sporto klubas Dindralifas ir treneris Dainius Daukšas yra išugdęs labai daug talentingų sportininkų ir jo kai trenerio karjera seka labai, labai ilga ir jisai sporto klubas Dindralifas kartu su Lietuvos Bušido federacija žengė keliu jau 21 metai ir manau, kad dar ne tu ir neusibais, kad dar daug, daug gerų, talentingų kovotojų pamatysime į sporto klubas Dindralifas. Samuelis Šorochovas, sporto klubo Dainralfas kovotojas, tikrai labai patiko šio kovotojo kalbėjimas per interviu, užsidegimas. Sportininkas turintis tikrai didelį greitį, gana didelę jėgą. Ir Dainius Daukšas, sporto klubo Dainralfas treneris, man atrodo, kad jį puikiai paruošė artėjančiam turnyrui. Labai įdomu bus pasižiūrėti, ką jis parodys. Kovotojas, kuris žino, ko nori kovoje. Jo kovas visada įdomu stebėti ir jisai paprastai nekovoja, jis laiką galvoja, kai šachmatistas. Tai būtent Beno kovas, kas nematė, būtinai rekomenduoju pasižiūrėti ir Benas tikrai pademonstruoja gerą kovą. Aš manau, kad tai yra nuopelnas būtent jo trenerio Dainio Daukšo. Dar vienas sporto klubo Dainralfas kovotojas Benas Šorochovas, tai yra Samuelio Šorochovo brolis, šiek tiek jaunesnis, šiek tiek santūresnis, tačiau taip pat jaunas perspektyvus kovotojas, degantis didelėmis ambicijomis ir einantis į priekį. Taip pat bus labai įdomu stebėti, kokią kovą jis parodys artėjančiame turnyre. Jurginas prieš keletą metų turėjo labai rimtą kojos traumą, dėl to pakeitė savo kovos stilių ir perėjo į boksą. Tai, ką jis padarė per šiuos metus su savo rankom ir savo bokso technika, iš tikrųjų tai yra spūdinga ir gražu žiūrėti. Ir Ovidijus, tai kovotojas, kuris visada demonstruoja puikią kovą, visada demonstruoja agresyvią kovą. Visada demonstruoja, eina iki galo, visada iki paskutinės sekundės laukia jo nakautuojančio smūgio. Ir be abejo, paskutinė kova parodė, kad tai tikrai vienas iš geriausių Lietuvos kovotojų. Šis kovotojas eina su tikra samurajaus energija. Ir būtent Saulius Šiškevičius, jo treneris, tikrai matosi įdėjo daug darbo į šį sportininką ir
laukiame jos spūdingos kovos. Tai Ovidijus Jurginas prisijungė prie KYOKY organizacijos paskutinėme turnyre ir ten pademonstravo tikrai labai gražią ir daugelio ekspertų gerai įvertintą bokso dvikovą. Na, šis kovotojas įsiskiria ir savo išvaizdą, visada stilingas, turintis nemažai tatuiruočių, todėl atkreipiantis į save dėmesį ir su nekantrumu laukiame jo sekančios dvikovos. Mitkus iš tikrųjų kovotojas, kuris ilgai jau žengia kovotojų keliu ir kas yra įdomu, kad jisai atėjo iš lengvesnės svorio kategorijos, perėjo į aukštesnę svorio kategoriją ir 90 iki 93 kg ir aš manau, kad jisai toje svorio kategorijoje ilgai užsibus ir nugalės visus ten esančius ir iškovos diržą čempiono. Tai Paulius Mitkus, tai jisai, kas yra įdomu, kad jisai ne tik demonstruoja įspūdingą rankų techniką, bet ir įspūdingą kojų techniką. Kojų technika tokia, kurių nedaro tokių smūgių kiti sportininkai. Tai šis kovotojas tikrai labai įdomus ir žiūrovui, ir profesionalams. Tikrai ir laukiame įspūdingų jos kovų. Vienas iš kovotojų, kurį išvysime artimiausiame turnyre, tai yra Paulius Mitkus, sportininkas, kurio visada laukime ringe ir visada labai įdomu stebėti jo kovas. Reiktų atkreipti dėmesį, kad paskutinėme turnyre šis kovotojas perėjo į aukštesnę svorio kategoriją ir truputėlį galbūt pakeitė savo kovos techniką, šiek tiek jam reikėjo įsijausti į šią kovą, jolab, kad naujoje svorio kategorijoje priešininkas paskutinėme turnyre buvo tikrai labai stiprus. Tai Paulius Mitkus, jaunas, ambicingas kovotas, kuris jau dirba ir treneriu, ir pasižiūrėsime, kaip jam seksis artėjančiame turnyre. Sportininkė, kuri žingsnis po žingsnio tobulėja ir auga. Auga kartu jos meistriškumas, tai be abejo yra nuopelnas trenerio Saulius Šiškevičiaus. Ir tikrai, kai Karolina išeina, skamba įdomi muzika, jis visą laiką pasirinka gerą muziką. Ir išeina su gera energija ir matosi, kad šita mergina nepaprasta kovoti. Tai tikrai laukime jos kovos. Karolina, viena iš nedaugelio kovotojų merginų lygint su vyrukais, tačiau išsiskiria visų 120%. Ji ir minėjo turinti virš 10 tatuiruočių, ji yra ir tatuiruočių meistrė, ir vardinių drabužių kūrėja, ir socialinių tinklų nuomonės formuotoja. Tai žodžiu, mergina, kuri tiesiog dega energiją, tiek duodama interviu, tiek pasakodama apie savo veiklas, tiek kovodama ringe. Na ir Saulius Šeškevičius, puikus jos treneris, tikrai paruošęs labai gerą taktiką. Na ir Karolinos su nekantrumu visada laukiame KYOKY ringe.
Dovydas, kaip jį pavadinsi, Rim Kenzo, Rimkus, Dovydas, tai kovotojas, kuris kovoja su galva. Jisai ne tik tai, kad visi sako, o, šaumenas, bet pabandykit nugalėti jį. Ir visi šneka, bet niekas nenugali. Tai Dovydas iš tikrųjų tai turi gerą techniką, įspūdingą. Aš manau, kad jo treneriai ir sporto klubas Fighter House daro gerą darbą, būtent Matas Stebuliauskas, Donatas Uktveris ir daug įdeda darbo į šį talentingą sportininką. Ir šioje svorio kategorijoje jis turi daug ką nuveikti. Šioje svorio kategorijoje ir yra Narauskas, yra Janausas, yra Vikšraitis, šį kalbu apie Lietuvos sportininkus, nekalbu apie plačią KOK sportininkų grandį. Dovydas kovoja, ne tik tai smūgiuoja, atlieka kažkokias tai įspūdingas technikas, bet ir sugeba atsipalaiduoti ir dar pažaisti su žiūrovais, pažaisti ant šou ir Dovydas Rimkus, viskas tuo pasakyti, Rim Kenzo. Rimkus Rim Kenzo, apie šį sportininką galima kalbėti labai daug. Vėlgi prisimenu jo pirmą interviu, kada jis dar nedrąsiai bandė daryti kažkokį tai šou ir stebint jį dabar. Tai ko gero būtų pats geriausias pavyzdys daugeliu sportininkų, kaip reikia sugebėti save reklamuoti, kaip reikia sugebėti išsiskirti. Na ir pradedant nuo to, kaip spaudos konferencijoje jis savo priešininkui padovanojo gėlių puokštę ir būtent šį video pas save paskyroje patalpino netgi vienas žymiausių pasaulio kovotojų, Khabibas Nurmagomedovas. Ir šis vaizdo įrašas sulaukė net virš 80 milijonų peržiūrų. Tai labai didelis pasiekimas. Na ir reiktų pakalbėti, kad daugelis kovinių menų gerbėjų, ko gero, laukė ir jo ypatingų išėjimų. Kiekvienam išėjimui kovą jis parengė su savo komanda tikrą šou ir labai atsakingai tą pažiūri. Kiekvieną kartą savo gerbėjams prižada kažką tai parodyti kitokio ir kiekvienas kartą savo pažadą ištesi. Tai Dovydas Rimkus, kuris garsėja ne tik įspūdingais išėjimais, bet ir tikrai tokių netipiškų kovos stiliumi ringė. Labai gražu žiūrėti jo kovas, labai įdomu stebėti jo išėjimus, jo interviu, jo užsidegimą, ambicijas, siekti net kelių svorio kategorijų čempiono diržo. Aš tikiuosi, kad ir matau, kad jam tai kažkas tai panašaus pavyks padaryti, nes su tokiu užsidegimu ir tokiomis ambicijomis galima pasiekti tikrai labai didelių aukštumų. Na, o ką jis parodys artėjančiame turnyre, tikrai nedrįsiu spėlioti, tiesiog su nekantrumu lauksiu jo dvikovos. Nugalėjęs daug žymių vardų, daug tituluotų sportininkų titulinėje kovoje, jisai pralošė, bet manau, kad jisai praleido vieną smūgį, sakykime, gal nepastebėjo tos akimirkos, dėl to pralošė tą kovą, bet manau, jeigu tai vyktų dar kartą tą kovą, tai tokio šanso gal Osvaldas nepaliktų ir neduotų, nesuteiktų savo varžovui ir manau, kad gali kitaip tą kovą pasisukti, bet Osvaldas sportininkas, kuris labai jau seniai kovoja šitos VAT turnyruose, kuris įgavo daug patirties ir treneris jo Valentinas Golubovskis su Tadeušu Kolodinskiu, tai tikrai pastebėjo šį talentą jauną, atvedė į Bušido ringą, į KOK ringą ir šis kovotojas dar tik taip pradžioj kovotojo kelio ir jisai tikrai stebins visus savo įspūdingom kovom ir įspūdinga technika. MMA kovotojas, kuris taip demonstruoja smūginę techniką su ir įvairumą tos technikos, iš tokių sportininkų tikrai labai mažai yra. Tai Osvaldas Fedorovič, įsiminkit šitą pavardę. Osvaldas
Arnoldas Fedorovič, vienas pajėgiausių savo svorio kategorijos kovotojų, atstovaujantis sporto klubą Rings. Jo treneriai Valentinas Golubovskis ir Tadeušas Holodinskis, kovinių menų legendos, tikrai sugebėjo šį sportininką paruošti ypatingai. Na, ne per seniausiai jam nelabai pasisekė kovoje dėl čempiono diržo, tačiau nepaisant to, Osvaldas Fedorovič, kas sekate jo kovas, tikrai demonstruoja ryštą, labai gerą techniką, labai stiprius smūgius. Jo kovos niekada nebūna nuobodžios ir lauksime, kokias gi išvadas po paskutinės kovos pasidarė šis kovotojas ir ką naujo mums pademonstruos artėjančiame turnyre. Tiek šioje laidoje, Bushido ringas, noriu priminti, kad artėjantį turnyrą KOK Classic 5 išskirtinai galėsite matyti tik per platformą kokfights.tv, taip kad paskubėkite užsiregistruoti. Kaip minėjo Rytis, užsiregistruokite kokfights.tv ir tik tai čia bus galima matyti gyvai būtent Impact Fight kovą ir visas kovas, būtent KOK Classic 5 ir taip pat stebėkite kokfights.com svetainė, bus ten visos pateiktos naujausios naujienos, kas su kuo kovos, dėl ko kovos, taip pat bushido.lt. O mes atsisveikiname iki kitos savaitės. Ate. Iki. Laidą pristato Vilka Nasrų dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems.